Liepos 6-ąją minint Lietuvos valstybės dieną, jau kelinti metai viso pasaulio lietuviai, kad ir kur jie bebūtų, 21 valandą buvo kviečiami giedoti valstybės himną. Užgimusi prieš 5 metus, minint Lietuvos tūkstantmetį, ši unikali mūsų tautos iniciatyva, palaikoma pavienių žmonių ir aktyvių bendruomenių, jau tapo tradicija, kurią galime pagrįstai didžiuoti. Narystė Europos Sąjungoje pasitikusi kaip šviesiausia Europos valstybė, šiemet Lietuva su Europa sveikinasi visai kitu šeimininko statusu ir stoja už Europos Sąjungos tarybos vairo. Metu giedodami tautišką giesmę, vienu balsu pasveikinome Europą. Plungiškiai laukdami iškilmingo momento senamiesčio aikštėje, kada visų lūpose bus tautiškos giesmės žodžiai, klausosi modernizuotos folkloro grupės kitave atliekamų dainų. Neramus iškilmingos ceremonijos laukimas tiesiog vyrojo ore. Analogiška situacija buvo ir Skuodo rajono savivaldybėje, kur miesto parke prie fontano susirinkę skuodiškiai taip pat laukė starto, kai nuskambės Lietuvos himnas. Šiemet Plungėje giedoti himną kvietė Alsėdžių vidurinės mokyklos vaikinų ansamblis. Himno giedojimas tuo pačiu metu visame pasaulyje valstybės dieną tapo pasididžiavimo savo kilme diena ne tik Lietuvoje, bet ir poštinė šalis išsibarščiusi lietuvių bendruomenėse. Šventinį vakarą Plungėje savo dainomis vainikavo televizijos projekto X-Faktors nugalėtoja Giedrė.